Taip, va, susikroviu viską, ko man reikia. Turiu ir droną, ir baterijas užkrautas, ir kamerą pasimsiu. Ir žodžiu, nes šiandien sėdžiu prie kompo, tvarkaus reikalus ir skambinu Edvis. Sako, reik man reklaminio video, varom žvejot. Tai rytoj, trečią ryto keliuosi ir po keturių išjudam iš Kauno, judam į Klaipėdą ir žvejosim lašišas vėl. Tai Edvis kažkokią programą nusimatęs, nežinau, noriu reprezentatyviai kažką pateikti. Tai bandysim nufilmuoti, užfiksuoti. Dabar jau turiu mikrofoną, tai garsas turėtų būti neblogas jūroj. Nes vis tiek, sakė, bus apie 1 metro banka, nu tai dar vėjas turbūt. Bet šį kartą jau pasiėmiau tabletės. Vadinasi Livol Extra. Tai daktarė rekomendavo 2 tabletės įkalti prieš kokią valandą plaukiant. Ir tada kaip ir turėtų nebepykinti manęs. Būtų gerai, nes kai pykina, tai jau nieko nesinori daryti. Tai toks jau... Nei pažvejot nėra kaifo, ar ką kalbėti apie filmavimą ir panašiai. Tai jau... Pabandysim tabletės įkalti. Nežinoma, prieš pat žvejybą nereikia prisivalgyti, prisigerti, kad nieks skrandį netivuliuotų, nejudėtų. O YouTube'as vėl mane stebino. Ta prasme, uploadint, tai uploadintas, jisai keltas, bet apdorot 0%. Tai dar vlogą užrendinau kitaip ir vis tiek 0%. Tai aš nesuprantu, tada dar nuėjau per seną naršyklę ir čia 0%, to prasme jau čia sukasi beveik pusvalandį laiko ir neužkrauna. Tai aš nežinau, ką daryti, kiek čia laukti. Stebina šiandien YouTube'as, nes nu blembački, kas čia gali būti, neįsivaizduoju. Gal kažkaip reikia dar kitaip tą vlogą užrendinti, bet visą laiką vienodai rendindavau, visą laiką įkelia vlogą per 3 minutės. Dabar čia pieva. Nervina. 2000 years later. Na ir galiausiai. Kažkaip pagaliau užkrovė. Na, bent jie gerai. Pagalvau, pasidarysiu smagą koveriuką. Visai neblogai gavosi. Čia labiau Patreonui šitą pasidariau. Aš suradau meško 5 failiuką. Tai ačiū spalvos. Čia meška. Pakankamai neblogai spalvos. Na, jos nugara truputį yra apšviesta saulės, tai tas gal duoda gal kažkiek netikroviškumo, bet šiaip tai visai neblogai, sakyčiau, čia gavosi. Mastelį, manau, panašų išlaikiau, nes čia paėmėjau aš paprastą printscreeną iš Nemuno kelionės. Plius, Missouri irgi yra panašios aplinkos. Na, jeigu bus tokia situacija, kad tai parti ir meška bus susidomėjus manim, grizlis, čia yra grizlis, tada man ragas, ta prasme, jos vandeniu drąsiai plaukėja, tai jau bus pš, pš, pš. Nu, kaip aš sakau, shit happens. Bet yra žiauriai geras vienas video, ta prasme, čia nais filmuotojas, Prie jo grizlis ir tiesiog sėdėjo, čilino, po to jis atsisėdo, bet ten kiek turiu turėti kiaušų, kad taip ramiai sėdėti ir filmuoti grizlį šalia tavęs. Ir įdomi, jo, da čia prie jo bandė prieiti, tai video vadinasi Beer Sits Next Guy ir esmė tame, kad
čia tik taip atrodo baisu vienas, kad jisai čia yra, o jis kai filmuoja, jis čia matomai susistatęs visą įrangą filmuoti. Taip pažiūrėkit, kiek jų čia. Vienas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tarp asme, visa banda, tai, nu, aš sakyčiau, šitas vyrukas yra mirtininkas, bet, jo. Tai kadangi šiandien dar visą dieną tvarkiausi VŠI reikalus, dar buvau susitikime ir tik kamerą įsijungiau va dabar vakare, nes, nu, sakau, visą dieną tokia buvo tuščia galva, na, tiesą sakant, ir dabar tuščia galva. Tai turiu eit miegot būtinai, nes trečią ryto keltis neturėsiu, dabar čia daug laiko pamiegot. Tai trumpas va šiandien vlogas, na, bet ką darysi, truputį pasidalinau su jumis emocijomis, nu, informacija ir sutiksime rytoj žvejyboje, nei žvyno, nei uodegos ir padarysime Edvinui klipuką. Tai klipuką jūs tikrai pamatysit, aš padarysiu jam taip, kaip jisai nori, bet aš jį įsidėsiu pas save į vlogą. Tai atbūt, manau, viskas fainai ir įdomu. Ačiū, kad žiūrėt, ačiū, kad prenumeruojat ir iki rytojus.